ačiū visiems, kad stebėjote šios puikias, fantastiškas rungtynės. Jie turėjo tokį pamėtymą su komanda. Ir Derekas Lau prie baudinio timų linijos. 74-81, Lau metimas netaiklus. Atkovoja kamuolį Donatas Sabeckis ir Darius Gvazdauskas su juo. Gvazdauskas, vos minutė lieka iki ketvirtojo kelinio pabaigos. Baumanas iš toli, netaiklus šūvis. Na ir tai galbūt yra lemiamas metimas šiuose rungtynėse. Derekas Lau turbūt yra kas pirkti, na galbūt sugražinęs tai, kas šiek tiek buvo ir prarasta, o čia nepataiko Steponas Bobrauskas. Už trijų taškų zonos. Prieš Martyną Echodą, taigi Šiauliai dar ir baudų metimus turėtų mesti. Taigi vienos atakos metu gali pelnyti 5 taškus ir bandyti išsigelbėti. Taigi taiklė Martyno Echodo bauda. 77-81. Na, Echodo rankos nedreba. Žinot, kad tai yra jaunas krepšininkas. Tai yra pirmieji metai Lietuvos krepšinio lygoje. Tikrai labai sėkmingai. 12 taškų dabar jau Šiauliams. Reikia apsiginti ir po to. Sabeckis aukštesnis, Lau vikresnis. Stato užtvarą Egidijus Dimša ir Dimša lieka prieš Sabeckį. Derekas Lau prieš Echodą ir Derekas Lau. Žmogus, kuris žudo savo buvusią komandą. 10 taškų Dereko Lau sąskaitoje ir 4 labai svarbių momentų. 83-79 ir Gvazdauskas aikštėje. Na, krepšininkai 3, kurie gerai atakuoja iš 3 taškų zonos. Echodas netoks, bet Sabeckis irgi gali pataikyti. Stringa Sabeckis, Morisas Baumanas iš 3 taškų zonos. Sudėtingas Morisas Baumanas. Minutės per traukėlės prašo Ramūnas Cvirka. Na ir Donatas Sabeckis su 4 pražangomis aikštėje irgi lieka. Gražins kamuolį žaidimą Denisas Galentainas. Ir Arvidas Čepulis prasižengė labai greitai, taigi apie Šiaulius todėl, kad na, vis tiek favoritė šiandien Pieno žvaigždžių komanda ir na, tai, kad tos rungtynės yra tokios atkaklios, turbūt reikėtų sakyti, kad yra Šiaulių nuopelnas, nes Pieno žvaigždės vis tiek yra favoritės ir nuo pat rungtynių pradžios jau buvo viena tvirtai perėmusios iniciatyvą, o čia nepataiko baudos Derekas Lau ir galėjo pelnyti jau 5 tašką. Labai svarbu momentu, dabar pirmoji bauda netaikli, antroji yra taikli. Minutės per traukėlę dar vieną turi. Ramūnas Cvirka, Vaidas Pauliukėnas nebeturi ir Šiauliams teks kamuolį persivaryti. Donatas Sabeckis stringa aikštės viduryje, perdavimas Gvazdauskui, gerą ataką susikūrė Šiauliai ir dar Gvazdauskas pataiko iš 3 taškų zonos. Tai yra pergalingas metimas, Šiauliai švenčia pergalę, štai tokia. Oho, reikės dar peržiūros Gintarui Vitkauskui, bet na panašu, kad tikrai metimas turėjo būti atliktas laiku. Darius Gvazdauskas šiandien 13 taškų ir štai taip, Šiauliams išplėšė na tą antroje pergalę ir turbūt gražiausias savaitės epizodas jau yra aiškus. Dariau, sveikinu tave su šiuo epizodu. Lemiamas metimas, pergalingas metimas, 85-84. Šiauliai išminčia pergalę, dar Gintaro Vitkausko patvirtinimo reikia, bet na, manau, kad visai do turėjo Gintaras Vitkauskas dėl šventos ramybės. Tas pranešti, kad rodaškis išmestas laiku, taigi 85-84. Šiauliai Arenas Prokšta, kitą kartą bus daugiau. Taigi, ačiū visiems, kad stebėjote šios puikias, fantastiškas rungtynės. Gero visiems vakaro, likite su LKL ir iki.